Labas rytas. Kaip čia pasakius, long time, no vlog. Tai šiandien bus vlogas dienos, diena su manim, diena iš mano gyvenimo, kadangi bus labai daug geros, įdomios, fainos veiklos, linksmos. Tai pirmas planas, tai pabūsiu darbe iki 12, tada pirmą važiuoju į Leonor Grail pusryčius, brančią tokį, manau, kad brančias labiau, nes pirmą valandą. Tada nueisim pavalgyt, pasivaikščiot ir 5:30 eisim į Daichmano renginį, kur irgi laukia smagus renginukas. Yra viena problema, kad aš neturiu outfito ir šukuosenos. Bet outfito tai aš galvoju nusipirksiu suknelę prieš, nes radau vitrinoje, mačiau rezervą tokią labai gražią. Tai tikiuosi. Nes dabartinis mano outfitas, su kuriuo aš esu dabar, man neįtin patinka. Ir dar nesu iki galo pasidažius. Suknelės, kurią norėjau, nepavyko nusipirkti, nes jau matau Sandrą, nes nebuvo dydžio, o kuris buvo, tai buvo suplyšęs. Tai nusipirkau kitą. O, jau matau, panas fotkinas. Hup! Per arti! Sandra? Ką? Ką nori? Interviu. Interviu? Supranti, kad interviu su klausimus būna šiaip. Ar aš čia turiu monologą varyti? Gerai, interviu. O kuri detalė labiausiai patinka? Man kaip visada tavo makiažas labai patinka. Oi, oi. Ačiū interviu, taip pat padirbėjau. Ačiū. Čia tik toks vajų, tik taip bandarė. Reikia su tai gyventi, na. Kitko plaukas yra nepasiai tai, kad jis yra šitas, jis yra gražus. Bet man tu čia yra dukrelės. Įsivaizduoju, kaip jis dydina. Tu įsivaizduoji, kad tai galiukai. O kas prieš šaknų ten? Žiūrėsim, kaip atrodo plaukai iš labai labai arti. Pažiūrėsim jau. Baisu, kas ten su mano tais plaukais dedas, nors nėra labai. Dėl to, kad taip, kaip aš viską jums susakysiu, gerai, ne? Liko mano galvos kalpų. Žiūrit ir tada iškyla problema. Va tada galbūt pasirinkti gydymui kažką, patrimtoje bus ne. Aš dažniausiai būdėjau. Aš dažniausiai būdėjau kartais klinikai, kada toks praktikas. Net nenuprodo to pradėti. Bet žinai, ką duodu daugiau, po to. Taip, tada ryškis taip vakare. Nu, vakare ryte, kada jūs čia darot, galite per naktį, bet kaip merginos pasakė. Aš, pavyzdžiui, per naktį nelabai mėgstu, man tikrai nežinakvas. Jo, vyras, mums sako, aš šiandien, nes to močiutę noriu mėgoti. Kas kur iš jau išsitapusi. Tai aš tai darau viską ryte. Taip pabundu, iškuoju, tada jūs pasiemat šitą kamerą ant dirbimo ir nuo ausiukų, bet čia paskirti per lauką ir iššuoju. Tada, čia bus numeris vienas, ne, tipsis. Tada aš jums duodu būtent tokį šampūną, kuris jūs tikrai jausitės labai labai komfortiškai, tai vadinasi bent vieta alepropolis. Tai čia jau jis oropolis šampūnas, tai yra šiukis, kuris momentiškai nuramina, bet jisai jums ir gerai išplaus galvą atliks tą savo higieną. Tai čia būtent šitą šampūnį, tai jau du kartus.
dieve mūsų plaukai, reiškia, aš sitepus, tada sušlapinu plaukučius su vandeniu. Tada jūs ant vilniuko, įsipinat ir plaunat vašiukai, tada vandeniukas vėl plaunat vašiukai, tada jūs nuskalaujat ir tada antrą dozę įtrinat. Paliekam 2-3 minutę. Ką jūs 2-3 minutės, čia aš manau rasim tikrai ką veikti. Bet tada dar depilinėjant labai gerai kutoja ir tiesiog nubėgam ir galus. Čia man tik netrinkti tokių būdų. Tada, kadangi pas jūs dedam šitą. Tada, kadangi jūs sakėt, kad pas jūs ir aš tai matau, kad dalėsi plaukai, tai nuo vėlimuose tai vaidelio norėjau numero ant, kaip aš sakau, bus vienas, tada aš jūsų oro kondicionieriai. Kondicionieriai procedūros. A, mano prancūzų kalba yra mylimiausia, vakar Vilija labai nustebo, mėgina nauja tokia kur su bizite. Sakyrinė, sakau, nu, aš žinojau, kad tam buvo išvedama, kad prancūzų. Nu, sakau, nu, va, tai kadangi mes labai lengva yra versti, tai yra kremisu, tai yra procedūra. Ir tai yra naudojama po šampūnų, tai reiškia color protection, mes čia turime, ne? Reiškia detangling, tai yra nuo būtent to vėlimuose, reiškia kondicionierius. Kiek jūs jį palaikysit? 2-3 minutės, nesvarbu. Tada, reiškia, jūs ant tokio pusiau drėgno plauko, nes čia susausimo jūsų plaukams šitos priemonės. Tas skirsto ir priplauko. Palaikot 3 minutės, 4, kiek turite, vėl šukuojant. Jau šlapia plauką. Man klientas sako, nu tokį plauką, kad čia viskas kaip čia šlapia plauką. Šiek tiek pripilkit vandens, nu tiesiog, kad būtų komfortiškai. Mūsų daugėja kas valandą. Einam gert kavos. Su šitom panom. Va kaip vyksta nuotraukų darimo procesas. Dėk fotikai. Fotkinam burgos dėkliukus. Ir dar va čia vat mano yra. Bet tavo kažkoks nelabai per šviesus. Tai aš jo čia dėl to ir nededu. Taip ir stovėk. Neduoda gert. Nesveika. Čia knygutę skaitom, bet nerodysiu kokią. Gerai, gerkit čia einu. Podimuose vyraujančių dekoratyvumo tendencija mums rodo, kad minimalizmas traukiasi ir yra dekoruojami ne tik drabužiai, tačiau ir įvairūs aksesuarai. Tai yra batai, rankinės, galvos papuošalai labai populiarūs. Pažiūrėjau. Ir sprogo balionai. Ne, nesprogo nei velnio tikrai.
nuotrauką po fotosesijos. Gerai, gražiai. Ką čia valgai? Žemės, žemės. Ką, baigęs renginys? Aš tas Andrais Simono. Mano. Mėstis jo gerti. Žiūri fainas renginys, žiūri fainos blogerės, panos, myliu visas. Mamytė grįžo. Užrakinai, kad nepabėgtume. Įsivyriu. Aišku, žakinau, tai neaišku, kur atsidursi. O, nieko tokio. O pas tai čia pagal pakeitimus negalim bandyti. Galim bandyti kažką savas. O, yra europienas. O, žiūrėk, žiūrėk, gera, kai tiperi. Toliau nežinau žodžių. Ne, šitą gerą, gerą. Tu žodžius mokėsi. Aš niekur visų žodžių nemokėsi. Nesilaikys lopinis. Ne, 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 kita. Jei, Ellie Goulding jau. Čia šiaip gali... Palauk, nežinau gi žodžių. Nu, nežinau gi žodžių. Lydys viešpaties O kas čia? Tai gėlį gaudai. Я не правильно.